Gerą vakarą, mėly krepšinio aistruoliai. Mes pradedam tiesioginę transliaciją iš Žalgirio arenos. Čia BetSafe LKL rungtynės, aikštelės šeimininkas Kauno Žalgiris. Ir Žalgiris priima svečius iš Klaipėdos. Neptūno krepšininkus. Neptūnas antro svarbaus įžaidėjo. Galdikas labai retai ryštasi mesti iš vidutinio nuotolio šį kartą. Na, sako, numetęs kilogramų, pats yra sakęs, jog palengvėjęs. O čia jokios... Čia Edgaras Ulanovas ir jau priverstinis Žalgirio metimas. Na, metimas sudėtingas, bet tikslus. Būtis jo rizikavo Neptūnas, rizika pasiteisino ir Gytis Masiulis. Dvi minutės lieka žaisti pirmajame kėlinyje. Milaknis, jam derinys, jo trys taškai. Norėtųsi Eurolygoje matyti, Lisevičius turėjo 100% progą besižymėti. Nu kaip meistriškai žaidžia Lukas Lekavičius, atrodo jau prisitrynė ten su kamoliu, čia jau į priekį skuba Džiugas Lavinskas ir pirmieji jo taškai. Na, prisiminkim praeitą sezoną, Džiugas. Deividas Gailius iš trijų taškų zonos, kokį metimą įtrenkė per Artūrą Milaknį. Prieš Gytį Masiulį trys žaidėjai, prie Zeko Lidėjaus buvo čia Heisas, trys taškai. Na taip, trijų gal nereikėjo. Oi, atrodė, kad metimas bus netaiklus, dėl to... Paskutinėse minutėse gali turėti šansą, kokį turėjo Utenos Juventus. Lisevičius siunčia kamulį krepšį. Oi, nemato jo gėlą, žiūri į kamulį, varydamasis nepamatė Lisevičiaus. Na, taip, ir visą mačą. Taip, ir Neptūnas šiandien pakartotiniai šansais renka taškus. Čia geras perdavimas lydėjo. Ir šis drebina krepšį Janavičius, jau turi žaisti pats ir... Oi, dar viena per dažnai klysta šiandien Janavičius. Ir pasipylė klaidos Klaipėdos Neptūno žaidime. Dėkitės vidurio liniją, kamulį priima Galdikas. Skuba Gailius. Tai negalvojo Deividas Gailius, trys taškai. Na, buvo... Vokupas išsaugo kamulį, Keis Riversas bando įmesti ketvirtą, tritaškį ir dvyliktasis taškas Keis Riversas. Tai toks Janavičiaus užtvarą, oi, kokia puiki ataka. Tai Kempopas su Lendeilo ir trys taškai. Riversas sumetė tris tritaškius, dabar, aišku, visiškai laisvas jis mes. Pataikys penkioliktasis taškas. Šedekerskis prašo kamulio prieš Milaknį. Drąsiai gali žaisti pats, turi fizinės jėgos pranašumą prieš Milą. Ir gražus puskablis metimas. Nu, čia jokių, kas žina, kas leis atakuoti. Kauno Žalgirio komanda jau pradeda šventę Žalgirio arenoje. 80. Valdymas. Lukošiūnas pašoktino Osvaldo Lisevičio. Ir iš karto pasižymi, vos tik taip pat. Be aukštos klasės žaidėjus, tai nepakenktų ilga rotacija. O čia Keisi Riversas dabar dažiai. Bet neleidžia to padaryti Martinas Gevinas jaunajam klaipėdiečiui. 182.